Dabar kviesime aktorių ir bardą Gediminą Storpirštį. Sėdžiu čia dabar, klausausi, kaip Edmundas dainuoja, žiūriu į jus ir prisimenu tas dainuojamosios poezijos svetainės, kurias kartu su Gediminu Storpirščiu organizuodavom Vilniaus mokytojų namuose nuo 2001 metų. Ir matau, kad auditorijos akys, auditorijos galvos, linkčiojimai, prisiglaudimai prie artimo žmogaus, klausantis dainuojamosios poezijos, nekinta. Kažkas tai yra šiame žanre ypatingo visgi. Gediminas Storpirštis nėra vien bardas, nėra vien aktorius. Iš šito žanro galima sakyti toks ideologinis lyderis, formuotojas. Į sceną, į dainuojamosios poezijos sceną atvedęs tokius atlikėjus kaip Saulius Mykolaitis. Tai iš tiesų tai Gedimino dėka Saulius kaip bardas, žinomas jau tuo metu režisierius pasirodė dainuojamosios poezijos lauke. Gediminas Storpirštis rūpinasi šio žanro kaip tikras ūkininkas savo laukais, savo palociais, bet to, kad dainuoja, jo dėka pasaulyje išvyko trys, pasakysiu, knygos, nes viena, nesvarbu, kad ten laidos buvo, tai yra viena bardų knyga, o kita, pažiūrėjau, žaidimų kūnas kambarys. Jo, ten bardai vaikams. Dar čia visgi tu teisus, pasirodė bardai, natos ir žodžiai. Taip. Jis, iš tikrųjų. Jo dėka yra iš šiandien vykstantys festivaliai, tai tarptautinis dainuojamosios poezijos festivalis, tai aš, Anykščiuose vykstantis Purpurinis vakaras. Šiandieną mes dar girdėsime dvi žavias skardžiabalses jaunosios kartos bardės, taip pat Gediminas ten prisidėjęs. Žodžiu, formuotojas, na tai nuo jo viskas priklauso. Tai va. Tai Gediminas Storpirštis. Klausimas susijęs su šiuo tokiu pasakojimu, kurio įvykio neprisimena pats gerbiamas Gediminas, bet aš prisimenu. Mano vaikystėje, mano pirmieji tie dainuojamosios poezijos kažkokie tai fragmentai yra labai susijęs su Kernagio įdainuotomis Baltojo kabinelėmis. Aš tai buvau vaikas, man buvo taip gražu, kaip čia tokia nesugalvojo sudainuoti. Pirmas bardas, kurį man teko sutikti gyvą, tai buvo Gediminas Storpirštis, nes mano auklėtoje vidurinėje mokykloje niekaip negalėjau įkalbėti mūsų klasės, dalyvauti kažkokioje, žinot, Sovietų Sąjungoje tokios revoliucinės rudens šventės. Reikėjo paruošti programėlę ir aišku, visi bėga į visas pusės ir niekas nieko nenori daryti. Ir jį pakvietė Gediminą, kad mus įkalbėtų. Jis atėjęs mus įkalbėjo, mes sako, kas yra tėvynė? Tai yra namai, tėvynė, mama, dainuokit apie mamą. Ir mes padainavom apie mamą. Išgelbėjo mūsų ir sąžinę, ir savotiškai atmintį. O jeigu yra iš tikrųjų va, toks vystytojas žanro Gediminas, ar žanras pakvietė, ar būtų žmogaus, kuris parodė tą kelią? Nu, turbūt žanras jis pats vis tiek yra turbūt negyvas, jisai negali kviesti, tai yra to žanro atstovai, tai turbūt lygiai taip pat tas. Man be galo didžiulį įspūdį ir įtaką turėjo Vytautas Kernagis. Aš taip pat buvau paauglys ir sėdėdavau koncertuose ir jo akustinis, kai jis vienas su gitara būdavo iš tikrųjų ypatingos įtampos koncertai. Jeigu kažkoks koncerto metu nukrisdavo koks numerėlis, tai sulaukdavo iš Vytauto tokių malonių žodžių, kad tas žmogus, reiškia, kalbėdavo
savaitę. Va, bet to turėjau galimybę gana anksti klausytis ir Kostos Smorigino, jis buvo mano brolio kursiokas, o brolis buvo vienintelis vilnietis, tai tos beveik kiekvienas savaitgalis vykdo mūsų namuose. Visas kursas puikiai dainavo, ten yra ir Vidas Petkevičius, ir Kristina Kazlauskaitė, ten, prasme, iš tikrųjų, tai nu, atsispirti tai magijai buvo sunku. Ir va, tai jų dėka aš išgirdau iš tikrųjų, prasme, tą dainuojamą poeziją, arba poetinį tekstą muzikoje, tai buvo žiauriai paveikų. Taip kaip pradžioje sakė, aiškia, Juozas, kad tada iš tikrųjų ėmėjai, bėga į biblioteką, ieškoja, kas kitas Geda, kas kitas Martinaitis, kas jie ieškoja tekstus, skaitė, bandėjai suvokti. Ir jie buvo, prasme, taip, kaip jie tos dainos, kaip jos buvo perskaitytos, tai buvo kaip raktai. Kad galima taip, nes, prasme, nežinau, kaip dabar dėstama, bet tarybiniais laikais, nu, aišku, nuo mokytojo priklauso. Bet kad atrakintų poeziją, kad turėtų laiko individualiam poetinio teksto atrakinimui, sunku. Tai iš tikrųjų, tai va šitie žmonės jam padėjo. Ačiū. Dar aš noriu vieną dalyką pasakyti, jūs čia matysite, kad Gedimino gitaros diržas yra su užrašu, tai nepagalvokite, kad jis čia iš mandrumos yra pasidarę tą diržą, Vytauto Kernagio vardo gitara ir čia maždaug žiūrėkit, koks aš esu Kernagio gerbėjas. Ne, iš tiesų tai buvo tokia tradicija tarptautinėme dainuojamosios poezijos festivalyje, apdovanoti, tai buvo gautas įsteigtas prizas, apdovanoti Vytauto Kernagio vardo gitarą. Ne Vytauto Kernagio gitarą, Kernagis tai gitarų nebuvo, kiek buvo išdalinta per tą festivalį. Ir Gediminas buvo jubiliejinio 10-ojo prieš festivalio Vytauto Kernagio vardo gitaros laureatas. Paskutinis. Ne paskutinis. Ne, man atrodo, dar buvo paprašę. Nu, bet čia mes įsiaiškinti tą istoriją. Gerai, tai iš tikrųjų, tik tai keliai žodžiai, aš labai ačiū už tokį gražų ir šiltą pristatymą ir taip pat nu, esu dėkingas ir Juozui, nes jį sutikęs atsirado galimybę mokytojų namuose rengti vakarus, turbūt 10 metų, iškia mes du kartus į mėnesį vyko vakarai, tokiu būdu atsirado nauji atlikėjai ir Saulius Mykolaitis ir Kaneva, kuris tu metu mažai, iškia brodavo viešai ir taip toliau. Tai, atsiradus, reiškia, Juozui šitas judėjimas arba šitas įgavo, reiškia, tam tikras, reiškia, vietą, paspirtį ir mes ganai, nu, daugiau negu 10 metų, bet jis patin keliavom ir padėdami vienas kitam ir tarptautiniam festivaliui ir kitose. Džiaugiuosi, kad dar yra ir jau 18 metų šiemet, jeigu kaip moksleivių dainamosios poezijos festivalis vis dar vyksta. Bet užtenka kalbų. Šią 10 metų poezijos pavasarį, neužmirškim, būkime dėkingi Justinui Marcinkevičiui. Aš nemažai jau dainuoju, tai tiesiog šiandien pagalvojau, pagrosiu truputėlį kitas, bet aš tiesiog jam be galo dėkingas už šį nuostabų, fantastišką festivalį. O dabar pasiklausykit dvi dainas. Dalios Apytytės tekstais, tai 50 metų jie neberašo, nuo jų eilių, o dar vis atsiranda viena kita nauja daina jos tekstais. Pušys. Lentų išpjausiu,
tokių medžių raudra saugos, nes juos žaibas trenkia pirmiausia. Turėkite.
Ačiū, kad atvykote.